Jūs būkite tokios oficialios. Jūs būkite oficialios, aš būsiu tokia jau draugelka tokia. Galėsiu tokių klausimų, tokių į, nu, į tokių atviresnių klausimų. Pavyzdžiui, aš klausiu jo, ar laimingai. Pagalvoju. Tada iš karto jau skirybus. Iš karto. Gerai, aš noriu pirmą klausimą klausti, kadangi pas mus yra šeimos teisės specialistas Marius Kelmelis. Ačiū, Mariu, kad atėjai. Ačiū labai. Mūsų statistika yra siaubinga. Dabar kiek? Daugiau negu pusę šeimų suyra iš principo. Statistiškai taip. Tai mes turim kalbėti apie tai, net dėl to, kad reikia suprasti, iš tikrųjų, kokie tie procesai. Kodėl ir kaip jūs spręsti svarbiausia? Nu, visų pirma, tai, kad Lietuvos teisė yra lengviausia nutraukti santuoką, nes kitose šalyse netgi reikia išbūti 3 metus vos neatskirai. Tik tada tu galėsi kreiptis į teismą, nutraukti santuoką. Čia dėl to, kad pagalvoti dar, ar tikrai? Jo, pagalvoti netgi yra kai kuriuose šalyse, netgi jeigu paduodi prašymus, tu nori, kad nu, nustatyti gyvenimą skyrium pradžios, nu, sakykime, prieš išsiskiriant nu, tuos metus išbūti, netgi tarnybos tikrina, ar tikrai jie gyvena atskirai. O gal jie kartais norėjo susimėgti? Ne, taip, kad, nu, kad jie tikrai taip. Nori skirtis, nes ant tie nu, saugomos santaukos yra, Lietuvoj nu, yra lengva. Bet 3 metus čia 3 kartus gali susitokti ir išsiskirti realiai Lietuvoj. Nu, taip, taip tai ir daugiau turbūt. Nėra limito. O tai Mariu pats pritartum, kad reikėtų taip, ta prasme, sunkiau, kad būtų išsiskirti žmonėm? Aš negalėčiau pasakyti, nes nu, kitiem yra... Trukdis tas yra, nes kiti ten, sako, iš užsienį gyvenantys piliečiai, sako, Lietuvos Respublikų, sako, nu, mes sudarėm santuoką Airijoje, norim nutraukti santuoką. Ir tada, okei, okay, kadangi jūs esate būdų Lietuvos Respublikos piliečiai gyvenantys užsienį, jie gali nutraukti santuoką Lietuvoje. Tai ir nutraukiam santuoką sudarytą Airijoje. Nuostabu, Lietuviai varo Airiją užsidirbti, į Lietuvą išsiskirti. O jūs kažkokius darėt, aš jau ant jūs perėjau, nes jūs jau čia labai taip nusiteikusios, jau taip čia rimtai viską pakalbėti. Aš žiūrėjau paklausti, ar... Negi apie skirybos. Nu, bet žiūrėk, tada grįžkim prie linksmesnių temų. Kai jūs tik tai su žmona jau supratot, kad jau viskas, jau čia jau jūsų pabaiga, viens į kitą žiūrėsit iki grabo lentos ir jau nusprendėt susituokti. Ar jūs kaip teisininkas pasidarėt jau kažkokių tai ten savo sutarčių tokių, kad apsidrausti kažko? Iš anksto, prieš santuoką. Jo, jo. Dažnai būna, sakykime, yra saugikliai, kurie reikalingi, tai sakykime, pavyzdžiui, pirmiausia, siūlyčiau įsiaiškinti žmonai arba kitai šaliai ir neturi skolų kitas sutuoktinis. Nes iš geras. Esmės, kas gali nutikti, jeigu jūs susituoksit, jūsų santuokoje įgytos pajamos yra bendros. Tai, sakykime, vyras turi skolų, jo pajamos 0, žmonos pajamos 2000. Tai išeina, kad vyrui 1000, žmonai 1000 priklauso. Ir kas gali nutikti, nemalonu. Tai kreditorius ateina, sako, žiūrėk, vat, matau susituokęs, prašau atsidalinti iš žmonos darbo užmokesčio 1000 man. 1000 ir viskas. Jo, ačiū. Tai tuokiantis pažiūrėti, ar neturi jisai skolų? Ar jo, visi aiškinti, neturi tarpusavyje skolų. Ar jūsų jeigu... žmona neturėjo skolų? Neturėjo. Turbūt. Aš taip jau mano, o... Būtų, jau būtų pasibeldę, jau atėjo antstolis, sakyti, tuk. O kaip galima sužinoti, ar tas žmogus neturi skolų? Galima sužinoti, kreipiausis į antstolių rūmus. Nes tenais užfiksuota visi, jo, yra visi skolų, tai gali paprašyti sutuoktinių, tikrai buvęs atvejis, kad, sakykime, sutuoktinis, sako, vat, aš pareikalau, kad parodytų man pažymą, nu, vat, kad apie jo įsipareigojimus. Tai sutuoktinis parodė, kad, nu, galbūt neturi, galbūt kitas sutuoktinis parodė kitas, jeigu jau pradės priešinti, sakys, ne, baig, tu ką, tu taip, čia, nu, jau gali sakyti, jau galvoti. Bet tu asmeniškai, ten, sakykime, kad ir pasiėmęs jo pasą, tu negali patikrinti. Ne, nepatikrins. Būtent turi pats tas asmuo kreiptis, nes negali žmona gauti taip. Informacijos apie kitos sutuoktinio įsipareigojimus. Prisiminiau, aš pažįstu vieną porą, kur prieš santuoką vaikinas, įlipo naktį pro pravirą langą į polikliniką ir pavogė jos sveikatos kortelę, kad sužinotų viską apie jos praeitį. Ir jie susitokė? Jie susitokė.
Nu, jūs pažiūrėjau, kad viskas ten gerai. Taigi, Mariu. Tokiu normaliu būdu pažiūrėjau. Nes šiaip labai normalus būdas, kalbant apie normalius privatumo pažeidimus. Ne, jeigu iš eilės, sorry, Marija, kad pertrauksiu, nepamiršk, ką nori klausti, bet Mariu, ką reikia dar iki santokos, nes aš kaip ir bręstu. Ką reikia dar? Ar neturi skolų, ką dar reikia sužinoti? Tai iš esmės daugiau besminis, tai yra vienintelis šitas kriterijus, kas galimas ir... Ar myli tave? Ir... Jau. Būtų neblogai. O, bet žiūrėkite, jeigu dabar sužinojom, kad reikia žinoti skolas, tai pavyzdžiui, na, tarkim, lygiai taip pat yra klausimas dėl turto, pavyzdžiui. Ateini į santuoką su savo kažkokiu jau užgyventu turtu. Tai ar jisai, na, tarkim, nusizuokim, nesėkmės atveju ta šeima suyra. Tai tas turtas, kurį atsineši iki santuokos, jis tavo ar jau bendras? Praktiškai tai yra iki santokos įgytas, arba dovanotas, arba paveldėtas, priklauso tam, kuris turi asmeninį nusavybę. Tačiau jeigu jūs santokoj tą turtą pagerino, ta ne, su tuoktinių bendromis lyšomis, arba, sakykime, vyras turi turto, žmona pardavė kitą turtą, padarė kapitalinį pakeitimą, kuriuo padidėjo pusę vertės, Bet turi būti pusę padidėti. Jo, turėtų gana žymus padidėjimas būti, nes kitu atveju gali, aišku, reikalauti kompensacijos už tą pagerinimą. Arba, pavyzdžiui, du turtus sujungėte, ne, kaimynai jūs būt, sieną išsigriovėt, padarė didelį, ne, tai vat, vėlgi gali tas būti pripažintas bendru. Jo. Taigi, aišku, galima vedybos kiti, vedybų sutartis, ne, susidaro, kad, nu, sujegi... O jūs už vedybų sutartį? Tu už vedybų sutartį. Aš šiaip nesudarinėjau, bet ne. Kaip bus, tai bus, kaip sakoma... A, bet su vis be batų geras, pats teisininkas, nu gerai, o ne savo. Kaip bus, tai bus. Bet ar savo ateina klientai prieš santoką patari pasirašyti vedybų sutartį? Tikrai nepatarnėjau, nei kalbinėjau, žmonės tikrai patys priima tą savo nuomonę. Kitiems, sako, man vedybų sutartis yra nepasitikėjimas. Ne? Kitam sakys, nu va, čia vyras... Bet vėlgi, galima bet tą pavyzdžiui, situaciją kiekvieną... Kaip iš tikrųjų, kodėl ne, nu, nepasidarėjai, nes ar tai yra tas... Aš nesu kažkoks verslininkas, sakykime, nes dažniausiai tai yra, va, dėl ko ir yra tos, sakykime, tas verslai, ne? Nu, vyras kuria verslą, didelis verslas, ir neduok dėvė nepasiseks. Ne? Tai va, tai kaip ir minėjau pradžioj, ateis kreditoriai. Ir, sakykime, žmona uždirba 2000, vyras baksas. Nulis. Nesupratau, dėl to pasitikslinsiu. Reiškia, vedybų sutartis prieš tokiantis padėtų ir tokiu atveju, jeigu vyro verslas bankrutavo, žmona būtų ne prie ko. Taip, taip, nebūtų atskirtos pajamos, nes vedybų sutarties principas yra atskirti pajamos. Labai reikalingas taiktas tada. Tai, bet vėl čia galima, aišku, nustatyti yra vedybų sutartys su visiško atskirimo, ne, arba mišriu. Tai, aišku, galima sutuoktiniai nusiperka ne turtą. Jie susitarė, kaip su tuo turtu bus. Ar jis tai bus asmeniškai kažkieno, ar tai bus bendras. Tai vadinasi mišrus. Jeigu visiškas atskirimas, tai jau tu ką tu nori. Parodai vedybų sutartį, ateini į banko, pasimti paskolą, parodai vedybų sutartį, viskas tai bus tavo asmeniškai ir viskas jokių pretenzijų neturi. Bet rimtai, nu, vyrai... Gal ir moteris, bet vyrai šiaip labai linkia žaisti tokiais dalykais, ten akcijos, investicijos, na, labiau rizikuoti turtu. Ir man yra buvę tokių situacijų, kai mintyse galvoju, ups, nesaugu. Ir tokiu atveju visai gerai ta vedybų sutartis, ar ne? Priklauso, aišku, kokias lėšas naudoja, jeigu, nu, akcijos, tai tu tik tais investavai, tu tą prarasi tą investicijų sumą, bet jeigu tu ten investuoji, kaip sakom, tu skolinysi, kas ir yra, tu skolinys, tai investicijoms skolinys, pasiskolinys turi projektą, milijoninis kažkoks, ar ne, nu, ir pasiskolinys. Kreditoriai tai davė milijoną ir paskui ateina tų milijonų prašyti, nes tau nepasisekė ir kažkas toko. Nu, tai, va, tai dėl to, kad netektų visą gyvenimą mokėti, tam ta vedybų sutartis iš dalies ir apsaugo. Pinigai ir seksas, dvi svarbiausios temos pasaulyje. Tai pinigus aptarėm, kaip čia pasitikrinti, o jau dabar šita skirybų dažniausia priežastis vis tik yra, manau, kad neištikimybės dalykai. Jau tie... Trečias žmogus ir taip toliau. Ir čia daugybė klausimų kyla. Ar neištikimybė gali būti teisme? Ta prasme, oficialiai, ne tik dėl to, kad vienam ar kitam suskaudo širdį, bet oficialiai skirybų priežastis, dėl ko jau be didelių bylinėjimų skiria. Viskas. Įrodyta neištikimybės skirybos. Ir šiaip, ar keičia sąlygas, pavyzdžiui, skirybų, jeigu šeima išyra dėl vieno iš sutuoktinių kalties? Na, iš esmės taip pakeičia, nes gali prisiteisti didesnę ir turto dalį.
Stop, Mariu, rimtai, ištikimybė yra vertybė ir jinai netgi gali būti, reiškia, turtu po to baudžiama. Taip, galima, nes sutuoktinis, kuris kaltas dėl santuokos iširimo, kaip sakoma, jam satisfakcija taikoma, tai yra nubaudimas. Jo, jau, sakykime, už tai, kad jis buvo neištikimas, ten lojalus ir panašiai. Taip, nesąmonė, tau atrodo, nesąmonė visiškai. Bet vestuvių metu žmonės prisiekia vienas kitam būti ištikimu. Tai yra pagal konstituciją. Bet iš tikrųjų gal... Ne, tai yra kažkieno sugalvotos taisyklės. Tai čia yra, mes kalbam tik tai apie kažkieno sugalvotos taisyklės. Bet jeigu žmonės pažada, tai jie teoriškai turi laikytis pažadą. Na, bet kokiu atveju. Tai, o kaip įrodyti neištikimybę? Kas čia yra, teisme tai... galioja, kaip įrodymas, kas ne? Dėl įrodinėjimo, tai teisme vertiname visi rašytiniai įrodymai. Tai gali būti fotonuotraukos, vaizdo medžiaga ir vis iš esmės taip. Liudininkų parodymai, tai tik tais pasako apie aplinkybę, bet tai nėra įrodymas. Bet rašytiniai dalykai. Taip, bet dabar čia tas mano įdomiausias klausimas, dėl to, kad va, tas įlipimas per langą, tai man atrodo tikrai paimti tos kortelės. Na, nebuvo visai toks tradicinis metodas sužinoti apie žmogų. Mum to bet atrodė, kaip jūs ją myli. O jie, tas mano šiek tiek kitas įspūdis, bet iš tikrųjų, kur yra, dėl to, kad kodėl negalioja, na, tarkim, na, nežinau, nuotraukos, dėl to, kad jos pažeidžia asmens teisį privatumą, taip? Taip, taip? Bet žiūrint, kur jos darytos, taip spėjo, ar ne? Ar tiesa, aš esu girdėjus tokį dalyką, kad jeigu privačios ir viešos erdvės klausimas lango atskirti, jeigu esi savo namuose ir langas atidarytas, kad tu esi viešoj erdvėj, o jeigu langas uždarytas privačioj erdvėj, ar tiesa? Iš tikrųjų, tai pirmą kartą girdžiu. Tada aš pakomentuosiu, nes man tai buvo. Galbūt, aš jau daug ką. Reikėtų pasiaiškinti, aišku, reikėtų šitoj kas privatumas pažeidimas. Žodžiu, jeigu mylitės prie atviro lango, tai daro viešumoje. Niekas nepasikeitė, bet įstatymas buvo toks, kai aš turėjau su to reikalą. Jeigu mane galėjo pusnogę pamatyti plika akimi, o tai reiškia ir nufotografuoti. Taip. Tai jau tai nebėra įstatymo pažeidimas. Aš savo namie, bet neužsitraukus užuolaidų ir... Aš žinau, kad šitas galioja, jeigu langas atidarytas, o jeigu uždarytas langas, tu gali stovėti plika ir tu privačioji erdvėj. O jeigu tu jį praveri, va, tai va, žinai, kad kvepuot būtų lengviau, jau viešoji. Bet gal tu nori ten kažkam parodyti save? Tai gali ne, būti, bet uždaryk langą. Bet kalbant apie informacijos rinkimą. Mariu, bet kalbant apie informacijos rinkimą, jeigu vienas sutuoktinių įtaria, kad kitas yra neištikimas, tai paslapčia galima įrašinėti, pavyzdžiui, į jų pokalbius, jeigu aš žinau, kad su meilužėm. Otkint priejas. Ne, negalima. Ne, pavyzdžiui, sakykime, dėti blakės kažkokias, kažkur... Ja. Paslapčia negalima įrašinėti. Bet jeigu jeigu mieste, pavyzdžiui, viešoje erdvėje fotografuoju, aš jūs... Jeigu viešoje, taip, viešoje erdvėje ir tada tai viešoje. Nėra asmens tai pažeidimas. Tai asmens į privatų gyvenimą nėra pažeidimas. Tai, bet tokia nuotrauka negalioja visi kaip įrodymas teisė. Negaliotų, jeigu aš viešoje vietoje fotografuoju, tai jinai... Matau, susikabinę rankų vaikščiai, nufotografavau, reiškia, čia tai įrodymas. Kokia naudinga šita laida, dievaži? Aš tai vėl apie tos neištikimybės įrodymus. Tai supratau, aš noriu... Ar čia kažkokias norisi, kas pasakot? Ne, nu, Marius turi valandėlę iki kito kliento, aš noriu naudos, kad ir aš ir kiti žinotų reikalus. Tai reiškia, pirmiausia, jeigu fotografuoju, aš arba detektyvas mano samdytas, tai turi būti... viešoj erdvėj, kad galiotų teisme. Ai, ar yra iš tikrųjų tokių detektyvų pas mus Lietuvoje? Aš girdėjau, kad yra. Ta pasi, tu privačių slaptų? Yra privačių detektyvų. Jūs jau kalbėtų, tai aišku. Tai negi aš vaikščiosiu pati, seksiu, tupėsiu. Aš būčiau vaikščiosiu. Yra, netgi man atrodo, kažkur mačiau ir paslaugus teikiamus, net įkainiai kažkur buvo, kažkada mačiau prieš porą metų, galbūt čia taip netikėtai. Bet čia prabangiai paslaugai. Gerai, žinutės telefone. Ten, man atrodo, ten gal apie 100 eurų, ten, man atrodo, įėjimą vos ne ten, gal už tam tikrą laikotarpį kažkokį, bet nėra labai tikrai ypatingai brangus, nes ten, nu, vis tiek. Tai mergaitės mes nusirengsim iki pusės ir kitą kartą pasikviesim privatų detektyvą. Nuspręsta. O dabar... Ką jis darys? O dabar apie žinutės. Žinutės. Telefonas dabar yra visas mūsų gyvenimas ir žinutės būtų įrodymas teisme. Jeigu tai įsilaužta jo telefoną, tai... O ką reiškia įsilaužta? Vyro telefonas, mano telefonas? Nu, tai jeigu... Ne, nesu tikrai. O, ne. Čia tavo telefonas ir vyro telefonas? Nu, bet taip turėtų... Nu, ne, bet taip turėtų būti. Tai viskas gi bendra nuo tos akimirkos, kaip ir siekiai. Visiška nesąmonė.
Ne? Ne. Na gerai, tai tu už tai, kad vyras, gerai, gerai, aš irgi. Bet o kaip teisiškai? Teisiškai jūs negalite, nebent jūs... Taigi du atskiri žmonės, dvi skirtingos valstybės susitinka ir susiderina savo santykius. Gerai, o jeigu jo žinutė visada iškrenta ant ekrano? Nu, tai vat iškrenta, arba jūs, pavyzdžiui, ėjot, vyras buvo prie kompiuterių, susirašinėjo per Facebooką, nuėjo atsigerta, ne, jūs ėjot, vat paliko jisai. Jis pats atsakingas, reiškia, jis paliko, tada gali. Bet čia taip viskas subtilu, kaip čia žinoti, ar jis paliko, ar aš jo, pati nulaužiau. Jo, o kaip čia teisme, sakytų, ne, aš nepalikau, neįsilaužiai mano kompo, aš sakyčiau, ne, tu išėjai. Čia jau teismas vertina, visus atsižvelgęs į savo, sakykime, vidinius įsitikinimus ir įrodinėjai. Nu, čia, bet žiūrėkit, aš noriu paklausyti. Bet čia yra svarbus dalykai, jeigu tai, ką sakė Marius, kad teisme netgi dalinant turtą įrodyta neištikimybė, jau yra labai didelis argumentas, tai labai svarbu, kaip, ką galim teisiškai, ką negalim įrodyti tą neištikimybę. Mano viena draugė, pavyzdžiui, buvo tikrai įstačiusi pasiklausimo aparatūrą. Pasirodo, tai galima išsinuomoti labai nesunkiai, pati moteris sugebėjo įdėti ir išlydėti į laimingai komandiruoti ir turėti visus įrodymus. Tai būtų teisme? Ne, būtų, nes... Tai nelegalu? Nelegalu. Kokia nesąmonė, nu kaip tai negaliu. Kodėl aš negaliu to plakti? Čiupa. Bet žiūrėk, nu, vis tiek, mes turim ir asmeninių patirčių. Pati esi išsiskyrus. Aš niekarto nebuvau ištekėjus ir niekarto nebuvau išsiskyrus. Tai man labai įdomu, pavyzdžiui, kaip visa tai vyksta. Pavyzdžiui, jeigu, kuo mes galim padėti savo, pavyzdžiui, žiūrovam ar žiūrovim, tai jeigu sėdi ir galvoja, tarkim, apie skirybas, ne? Žiūrėkit, supratau, jeigu galvoja apie skirybas, tai aš, kadangi neturiu tos patirties, tų išsiskyrimų, ten tų visų dokumentacijų ir ten tų visų dalykų. Ir jeigu tu realiai galvoji apie skirybas, kyla klausimas, kaip visą tai vyksta. Aš tai, pažiūrėjau, tada pasidarysiu. Ką reikia daryti? Nuo ko? Aš tiek tų laidų vedžiau ir visose būdavo tikrai, atsimenu puikiai, kaip porą kartų į mane žiūrėjo kažkokie teisių teisininkai ir sako, asta, nors aš labai labai laimingai gyvenau santokoj ir jis sako, niekada nevėlu pasidaryti vedybų sutartį, net kai esi santokoj. Asta, reikia pasidaryti, reikia. Ir aš kiekvieną kartą atsimenu mintyse, galvoju, ja, ne, rimtai, pakalbėsim, reikia pasidaryti, maža kas. Ir vis tiek to nepasidariau. Tai aš nuoširdžiai patarčiau pasidaryti. Kad ir kaip labai viskas gerai, nuoširdžiai patarčiau pasidaryti. Nes skirybų metu tas prakeiktas turto dalinimas yra toks šlikštus reikalas. O jeigu viskas būtų buvę aprašyta, nes, pavyzdžiui, mes dėl vaikų priežiūros sutarėm iš karto 100%, mes neturėjom dėl to jokių. Bet tai dėl turto dalybų tai yra šlikštus dalykas, kai tu apsigyveni tipo, iš pat pradžių su fainu žmogum ir paskui jis pasidaro šlikštus ir tu pats pasidarai šlikštus ir tie žmonės neatsidalina dėl to, kad jie patampa būdu šlikštus. Tai čia aš manau, kad tame yra problema, kad tu negali išsiskirti neta, normaliai, neta, atsidalinant. Net su drauge nėra faina kalbėti apie pinigus, jeigu jį pamiršo skolą. O tai su žmogum, kuris tavo labai labai mylimas, dabar sakyti, nu nežinok, va čia iki vestuvio aš tau užgyvenau, o mes tik pagerinom. Bet šitą dalyką reiškia skirybų atveju, neturint tos sutarties, tai tu tiesiog... Realiai, kaip tavo kojinė, mano kojinė, ten va taip išsidalinė, ne? Išsidalinė. Šiaip santokoje įgytas turtas dalyjamas pusiau. Viskas. Taškas. Nu, tai o kas daugiau čia? Santokoje įgytas. Čia yra labai svarbus momentas. Santokoje įgytas turtas dalinamas pusiau. Merginos, bet jūs jo, nežinot, kiek yra niuansų. Dar yra įmonės. Yra ant jų užrašytas turtas. Jeigu kuri... yra dideli ir... Tikrai pasakysiu tai, kad skirybos, kur turto dalybos yra ilgiausios. Ilgiausias. Taip, posėdžių daugiausia būna ir ten prasideda liudininkų kvietimas, kas kiek davė, kas kiek nedavė, ten iš močiutį paskolino, tada kitas bėga, galbūt turėjo kažkur grinų, įnešė grinų, iš kur tie grini teisėjai, nėra įrodymų. Viskas reiškia tuos nebendras, o tau davė ten močiutį grinais, ne? Nu, tai va. Bet taip galima ir nuslėpti turtą. Aš tikrai, pavyzdžiui, pati žinau istorijų, kai yra perrašomas ten, tarkim, turtas arba įsėdė, yra įmonės, vat, kaip pati esi sakai. Ta prasme, kad... Čia labai labai rimta ir čia labai aš tikrai noriu, kad jų dvi išgirstumėt jaunam ar te ir žiūrovėm. Nes tai... gyveni poroj ir tada, pavyzdžiui, pasitari namie, sakai, tikrai labai būtų protinga užrašytant įmonės ten tą vieną ar kitą dalyką, ne? Užrašai. O direktorė aš arba kitas žmogus nėra. Ir po to labai neskanu yra. Ir po to, žinot, kas atsitinka, kai dalini turtą, prasideda įžeidimai, kurių nei vertas išgirstėsi,
nei tikėjaisi ir jie ne apie turtą. Vat kas nefainiausia. Nu, ten pavyzdžiui, žinai, aš per visą žindimą ir neštumą dirbau ir mečiausi į katilą 50%. Klausyk, nu, negi turim tai manai, kad, nu, kaip yra bjauru po to aiškintis tai, kas buvo šventa, o kai ateina dalybos turto, nieko švento nebelieka. Taip, Mariau, žmonės labai, labai vienas kitą tada menkina dėl pinigų. Tai remiantį savo patirtimą, aš labai nuoširdžiai rekomenduoju tą vedybų sutartį. Nors ir Ta prasme, aš tikėjau šventai, nu, ne tai, kad tikėdama, žinodama, kad tai yra iki grabo kad jisai viską man atiduos. Ne, vaikai, man pažinu labai jautru. Nu, ta prasme, man priesaika buvo šventa, nu, ta prasme, tikrai nesapnavau. Nu, bet o po to, ne, ta klausyk, o tavo situacijoje, tu nei karto nebuvai susituokusi. Ne, nebuvau susituokusi. Bet, nu, gyvenote tai kaip šeima. Nu, tai gyvenome taip, kaip tas pats, kad susituokė, taip. Ir abiejus kartus, kaip jūs po to sprendėt turtą? Labai draugiškai. Visiškai absoliučiai. Labai draugiškai. Normaliai. Viskas tau. Ką? Nebuvo kažkokių ambicijų, kažkokių ten tokių, tipo, nu, žinai, telikų per pusę nepjaustėm. Tas visai nebuvo konfliktinių situacijų absoliučiai. Nei vienu atveju, nei kitu atveju. Bet o teisiškai, pavyzdžiui, vis tiek, ne visi žmonės renkasi santuoką. Yra žmonių, kurie gyvena, na, tiesiog šeimoje, neįregistruoti oficialiai. Tai teisiškai, pavyzdžiui, kaip apsisaugoti tokiu atveju? Tokiu atveju, tai, sakykime, jeigu perka būtą, ne, tai bus daliniai nuosavybė, ne. Tai vėlgi, jūs turite teisės vėlgi į savo pusę tą dalį. Bet, nu, būtų, jau iš karto būna padalinta, kaip sakant, jau viena antro, kitam viskas aišku. Tai iš esmės dėl turtų neturėtų būti problemų, nebent jau būtų, sakykime, žmona investavo į vyrų, ne žmona, kaip sakykime, ta sugyventinė, ne, partneriai investavo į vyrą, kažkur, nu, vyrų kažkokius projektus arba tą turtą. Į projektus, vyras investavo į projektą. Žinai, tada tu turėjom gražiai. Jau net vienas, bet gal vieną. Ne tą vieną. Tada jau susipykus. Vaigauskė nedžilda, dėl to, kad neįsitokė. Galėjau sakyti tą jau savo, kad tu iš asmeninių lėšų atlikai pagerinimą, kito, kaip sakyti. Kuriuo naudojosi? Mes tikrai labai gražiai tą suprasdami visiškai ne... Ta prasme, tuo metu tu gyvenai, tuo metu tu norėjai tą nusipirkti, tu norėjai daugiau investuoti, tu turėjai galimybę. Ne, bet pasakau, rimu pasakau. O viskas, ne, tikrai, o realiai, kas mums buvo didžiausias dalykas, ką mes buvom pasiėmę, kaip bendrai pasiėmę kotedžą, paskolą. Ba, ką ir klausim? Mes... Na, bet su dukra tai liko, dukros tai liko su tavim? Taip, mes paėmėm šitą kotedžą, pardavėm už ganėtinai žymiai didesnę sumą. Pasidarinam pinigus ir viskas, ir labai draugiškai viską. Sutvarkėm šitos piniginius dalykus. O gerai, o išlaikymo klausimas tada, vaikų, tarkim, šitie klausimai? Kas mėnesį yra mokami pinigai ir čia visiškai nėra. Ta prasme, abu vaikų tėčiai, tavo dukrų tėčiai moka kas mėnesį pinigus. Ir nėra jokių, kad aš ten užsireikalavus kažkokios ten konkrečios sumos ar kažko. Tau atrodo, tai buvo savaime suprantama, nes taip. Tave, taip, mūsų atveju mes pasiskirstame po 2 savaites, kol jie buvo nepilnamečiai, po 2 savaites gyventi. 50-50? Taip, 50-50. Teismas elementus nustatė? Nu, taip, tipo, aš moku jam, jis moka man, bet nieks nepilnamečiai. Ar viens pas vieną gyvenamųjų vietą, kitą pas kitą? Ne, abu vaikai buvo registruoti pas mane, bet gyvendavo 2 savaites pas tėtį, 2 savaites pas mane. Ir čia pas mus nebuvo jokių, na, jokių. Dėl vaikų tai viskas aišku. Atrodytų labai ten žiauriai, bet sutartį buvo net nurodyta, kaip bus su kalėdom, velykom, gimtadieniais. Po to nereikėjo. Bet kai aš jau pamačiau, koks neskanus dalykas yra skirybos, tai mes... Abu sutarėm, kad aprašom iki smulkmenų, nes jau išsigasti, ko dar galima nusilaukti vienam iš kito neskanaus, žinai. Bet aš jums pasakysiu, jeigu kad jau susitarė, bet jūs galite visada kreipti dėl pakeitimų, jeigu kažkam nepatogu, ne, nu, susitarė ten šventys, taip šventys, nu, ir jums nepatogu. Jūs turite teisę kreiptis dėl pakeitimų. Tai galima... Mano advokatė tą pasakė ir aš labai tą įsidėmėjau ir kiti tai žino. 5 kartus sako, ar tu žinai, dėl turto, po šito parašiuko, tu nebegalėsi nieko peržiūrėti niekada gyvenime. Taip. O dėl vaikų, nors kas savaitę. Jo, taip gali pakeisti, gali, pavyzdžiui, susitarė 200, nu, pažiūrė, praėjau metai, nu, neužtenka tau 200, tu gali kreiptis dėl pakeitimų, tai padidinimo, ne? Tai... O jeigu nėra santokos?
Lygiai nes dabar vat, visiškai šalia turiu vieną žmogų, kuri yra mama, augina vaiką ir iš tikrųjų tapsime, reikia tų pinigų ir sako, tiesiog neturiu. Tėvas nieko? Neturiu. Tėvas. Aha, tai ar galioja? Aš turiu savo ten tuos dar kelis kitus ir aš neturiu, negaliu. Ir viskas. Tai, ir kas tada? Na, taip galioja, nes tiek susituokusiems, tiek nesusituokusiems tėvams privalo teikti, tėvai turi privalo teikti išlaikymą. Bet jeigu neteikia, tai kas tada? Jeigu neteikia, tai kreipiesi į teisininkus, advokatus, nu, ir kreipiesi į teismą. Teismas tada priteisė elementus. Atsisakyti elementų neįmanoma. Nes, nu, tai kas, kaupėsi skola kažkokia? Kaupėsi skola, aišku, jeigu ten tėvas dirba oficialiai, perduodi antstoliams, antstoliai išieško. Jeigu tėvas, aišku, neoficialiai, tada jau yra sudėtingiau. Tada, taip. Aišku, tikrini, ar jis turi turtų. Galbūt jis turi turtų, ne? Turi baisinį namą, kotedžą, bet slepia pajamas. Ne? Nu, tai, va. Tai tu gali prašyti, tada jau priteisti turtų elementus. Ne? Nu, tada tu tau priteisi elementus turtų, tu tada turtą gali realizuoti, parduodi. Ir tada, kaip sakant, gali priteisti. Aišku, jeigu tas turtas bankų įkeistas, nu, tada... O kas sudėtinga. To viską atlieka? Sakai, tu turi, tai negi pati mama turi aiškintis, nes nu, tai aš taip sakau, o jeigu jis yra, jis neturi turto, bet jis yra labai garsus dailininkas, kuris parduoda paveikslus už bet kiek eurų, bet aišku, kad parduoda, rodydamas, kad pardavė už 100 eurų, o pardavė už 100 000. Tai čia vėlgi, ką tada daryti? Kalbam apie oficialias pajamas. Nu, jeigu tu dailininkas, jeigu nebent tu gausi sakom, tai taip ir gauna, taip grįnai, ir gauna. Tai sunku įrodinėti, tai ir tai yra sunku įrodinėti. Nes, o tai Lietuvos valstybė garantuos man tokiai, kuriai... Nieko negarantuos, nes nu, vis tiek teismas remiasi rašytinis. Patikrinti gali bankų sąskaitas, viskas, kas bankų sąskaitoje tai, o jeigu yra, bankų sąskaitoje įkrenta... Tai tada gali pasimti. Tai tie pinigai gali pasimti. Nes, tik tai tiko čia per antstolius. Bet žiūrėk, kiek reikia, pavyzdžiui, tada... tai mamai investuoti kiek pinigų, kol užvestų tą visą teisminį, tą visą procesą, kad jam nustatytų, kad jam ten visą tą darytų. Tai kainuotų, pavyzdžiui, jos pajamos visiškai yra nedidelės ir jinai vien dėl to dabar sunkiai sugalvotų, kaip pradėti šitą procesą, nes jinai supranta, kad gali dar ir nepasisekti. Taip, o bet jinai bus sumokėjus ten pinigų. Pasisekti visą laiką elementai priteisimi, taip, bet kokio atveju. Taip, priteisimi, tai taip, bet kokia suma, tai va čia klausimas. Nes taip, ir ar jam mokės tą sumą? Ir atsižvelgia ten į turtinę padėtį, kitus, ten, sakykime, to vyro ir kitus išlaikytinius, ar turi daugiau vaikų, tai vėlgi, tai nu, galbūt ten tėvas, tu, aišku, daug, jeigu turi pajamų, 3 vaikai dar iš kitų taip, ten, taip. Tai viskas normaliai, bet nu, jeigu pas jį mažos, tai vėlgi ir kitiem reikia vaikam pinigų, tai vėlgi išdalina proporcingai, ten jau teisėjas, aišku, vertinti. Labai sunku įvertinti tokią sumą. Jeigu tas kitas vyras tipo, turi dar savo vaikų, tai realiai tas vaikutis ir tie vaikučiai turi visi gauti... Turi dalintis. Visi turi dalintis. Taip, visi trys turi, visi trim turi būti padalinti. O mes vis taip formuluojam viską, nes pačios moteris ir heteroseksualios, tai dėl to ir formuluojam viską apie vyrus. Bet iš tikrųjų, aš, pavyzdžiui, kiek stebiu pasaulį, tai moteris, ką turi gyvatės, tai polinkį manipuliuoti vaikų priežiūrą. Ir vyrai labai kenčia dėl to, kad neduosiu to vaiko ten šį sekmadienį. Ir ten jie vargšai iš tikrųjų turi ar yra daug vyrų, kurie kreipiasi, pavyzdžiui, dėl šito dalyko? Yra tikrai buvę atveju, kad sako, va, mama neleidžia vaiką nuteikinėje. Priešingai, sakykime, atvažiuoja nustatytų grafikų, sakykime, ir vaikas isteriškai verkia, aš tavęs tėtį nemyliu. Ir tikrai būna tėvam kartais nu, pačiam tėčiui sunku, nes nu, tai yra nukreipiama, tai ganėtinai sunku, ką padaryti, nu, turi tiesiog nu, per prievartą turi rimi ir viskas. Ir jeigu tau mama neduoda, ateini su antstoliu, antstolis turi, kaip sakant, užfiksuoja. Tai čia ir vaikų teisės turbūt dalyvauja šituose klausimuose? Iš dalys, jo. Gali, aišku, iš pradžių... Vaikas turi teisėje būti. Jo, taip, iš pradžių tu gali ten... Jeigu tau neduoda vaikų teisės, aišku, vaikų teisės dažniausiai formalumas būna, jos jau nu, per daug nieko tokio nedaro. Sako, jeigu jums ten netinka, tai jau turite jau teisinių būdų, sakykime, antstolis, kuris užtikrins tą vykdymą. Tai čia tokių saugiklių nėra, aišku, ten gali. Aš ką prisiminiau, leisit pasakyti, labai labai noriu pasakyti.
čia da, jos mane labai išpilkoja, davatkę vadina, arba su klebonais perša. Bet tokia situacija, kad iš tikrųjų Karitas, kuris yra krikščioniška organizacija, žino, kad įsteigė mediacijos centrus, aš atidarėme dalyvavau ir dėl to prisiminiau, kad ten buvo ir teisininkų, ir ten jie taip plojo katučių. Kokia yra problema? Vyrai dažniausia, vyrai, procentaliai ar ne, dažniausia vyrai tik tai gauna vaikus savaitgaliam pasimatyti. Ir jeigu tu nesi tam labai labai turtingas, o net jeigu esi, kuo virsta pasimatymas? Ėjimu į pramogų centrą, pinigų leidimu realiai, ar ne? Nu, jeigu ne namie pasimatai su vaiku. Tai yra mediacijos centras, kur yra kažkokių užsiėmimo pridėta, žaidimų. Tu kitaip darint, tai ne į neutralią erdvę. Nei tuose namuose, nei kitose. Ir gali būti su savo vaiku kokybišką laiką, neįdamas žiūrėti filmo, kur nepabendrausi, ir nesivesdamas į kavinę, kur galbūt tu neturi pinigų, o galbūt bus daug svetimų žmonių. Tai va, yra dabar tokie, žinokit, mediacijos centrai, tam, kad arba tėtis, arba mama, kuriam apribotos teisės, jisai turėtų galimybę matytis Bet čia nuostabi informacija, kur čia tas davatkiškumas, čia nuostabi informacija. Ne, čia žinau, kad jūs vėl juoksitės, kaip pasakysiu, kad aš Karito veiklą žinau. Ne, aš tai žaviuosi. Čia tai ačiū, kad dalydėsi. Čia tikrai čia labai svarbu. Dėl to, kad gali būti, kad žmonės ir nežino. Ir iš tikrųjų, man atrodo, iš viso yra labai daug iniciatyvų, na, tarp, kurios padeda iš principo žmonėms, moterims, vyrams, nesvarbu šeimoms, tai gal mes nežinom visko. Tai todėl ir dalinuosi, nes nėra taip daug to iniciatyvų ir ypač sunku yra vyram. Aš tikrai manau nuo širdžiai, kad mūsų valstybei vis tik po skirybų visi natūraliai galvoja, tas moteris, kad reikia ginti moterį. Iš vyro lengviau atimti vaiką negu iš mamos, ne? Ar ne? Bet čia gal skirtingose kultūrose pavyzdžiui. Bet teisiškai. Iš esmės dažniausiai susiklosčius tokią praktiką, kad vaikas stipresnis ryšys su motinas. Nu, vos nausiščiuose viskas, tai yra stipresnis ryšys. Kad ten tėvui nustatytų, tai reikia įrodyti, kad tikrai vaikui ten nesaugu, vos ne tokiu principu. Pas mamą. Jo, pas mamą. Tai kas tai... turi būti kažkokie įrodymai, kas ten gali būti? Nu, tai, sakykime, kažkokios... Nes, pavyzdžiui, aš atsipažuvau, ta pati draugė, jinai labai, nu, tikrai turėjo vieną situaciją, vieną laikotarpį, kai aš girdėjau tą žinutės. Ejo šiurpai, ta prasme, kaip jisai sakė, susidoros ir įrodys, kad jinai yra tokia ir anokia. Ir... O tikrai šmeišto, pavyzdžiui, irgi istorijos. Na, tarkime, ir dabar, vat, mes Lietuvoje vis dar lyginant su, na, tarkim, likus globaliai žiūrint pasaulyje, nu, tarpsime, ta mūsų teisinė praktika, man atrodo, nu, mes iš viso dar tas sutartis prieš vedybines tik pradedam pasirašinėti. Nu, mes, man atrodo, siliekam šitos nu, įstatyminiai irgi praktikoje. Tai, vat, pavyzdžiui, tarkim, tarpusavio santykis, pavyzdžiui, sąmoningas šmeižimas, nu, tarkim, savo sutuoktinio, ne visiškai nepriklausomai, ar vyras, moteris, vyra, na, ta prasme, ar turit iš savo praktikos, ar iš savo nu, rato kolegų, kokios, nu, tokios... Bylų, va, tokių, kad būtent su tom situacijom... Tikrai su šmeištais būna, tikrai daug atvejų, kai ten vos ne įsikiša į ruošvienės pradeda, tai jeigu ten paliksi, tu ten tavo tas bus vos ne grasinimai, kad tu vyrų nepaliktum. Ten tu nieko negausi, ten ir panašiai tikrai yra. Yra, aišku, įvairių ir atvirkštinių atvejų. Vyrai, pavyzdžiui, ir žmona vyrai psichologinis naudoja. Marai, dėl ko dergiasi labiausiai viens ant kito žmonės? Dėl turto, dėl vaikų? Vienas nori, kaip sakant, skirtis, kitas nenori. Ir psichologinis tas toks vis tiek spaudimas ten, nu, tas yra nu, manipuliavimas, sakykime. Sumenkinimas, kad tu tikrai geresnio nerasi. Taip. Moteriai, kas tu be manęs? Ja, iš tikrųjų. O, pavyzdžiui, arba, sakykime, moteris yra, kurios strategiškai, jeigu turi va, turto, jos galvoja, va, vyra priverčia ten vos netu čia pasigydyti, ne, tau kažkas ten koks iškilo. Ne, nu, arba, tai, kaip čia žinom, atveju, Dėl nieko policija iškviečia. Jo, vartoti psichotropinius vaistus, o ne, nuvažiuoja. Nu, ir tai jinai renka tos duomenis. Ir paskui teisme vos neiš čia... Oho! Ir tada prasideda... Aha, tai yra, ta prasme, labai daug ir virtuoti... Tokių strategijų yra, ne? Ta prasme, kad iš anksto dėliojamas modelis, ruošiamas... Tai yra, jo, kaip advokatas, pavyzdžiui, advokatai irgi turi savo nu, strategiją ir kad pasiektų tą tiklą, jie dėlioja po truputį. Bet iš kur žino tie žmonės, kad, ta prasme, kaip jie susirašia, tai konsultuojasi, gal net su teisininku? Su teisininkais konsultuojasi. Yra įvairių tų... O kaip, pavyzdžiui, rodyti psichologinį smurtą? Nėtinai sunku, žinok. Suprasme, neįmanoma. Jo, praktiškai, nebent ten SMS-ai kažko... Bet čia yra dar baisiau, negu fizinis. Tu gauni dūdą ir tiek žinių.
Bet kai tu esi ant to nesuvokiamo kabliuko, tai yra kažkas tai vaisaus. Nebent vėl turi įrodymus, kaip sako Marius, ar žinutės kažkokias, ar įrašus. O... Bet tai žinutės, tipo, nu tai ką, tu durne. Na, tai čia jo, čia pasakys baikom, čia kaip tas pats irgi ten susirašinėjo su kitu ir sako, ai, čia pasirašinėjo, neturėjau ką veikti, žinai, man čia mėgų nebuvo. Tai ne tai, apie ką tu galvoji. Jo, čia ir viskas, ir, nu, okei, galbūt, faktiškai vėlgi... Taip, tai ne dėl to apie psichologinį smurtą šiaip savo išklausiai, ar... Ne, tiesiog buvo svarstymų, ar tai iš tikrųjų yra, ar tai yra ne. Ir tada tiesiog pradėjau domėtis, jo, ir pradėjau domėtis, kokios yra požymiai, kokios ribos, kaip ir kas atrenai buvo? Manau, kad jo, bet tą labai sunku įrodyti yra. Labai sunku. Praktiškai kas savaitę kreipiasi, kad vyras naudoja psichologiją. Bet kokie tie pavyzdžiai, nes mes labai abstrakčiai, ta prasme, kreipiasi. Aha, tiksliai, kas yra, koks pavyzdys būtų, kad psichologinis smurtas? Tarkim, antros pusės grasinimas, manipuliacija, tarkim, paviešinti kažkokią tai intimę medžiagą, nežinau, kokią nors asmeninės nuotraukas arba kažką, tai su to iš tikrųjų susiduria žmonės. Ir ypatingai dabar šiuolaikiniam socialinių tinklų pasaulyje, interneto pasaulyje, tai yra labai labai paprasta tą padaryti. Ir net nesvarbu, ar tu ten esi žinomas žmogus ar nežinomas žmogus. Tai pavyzdžiui, čia tai jau yra psichologinis smurtas, ar ne? Taip, taip, iš esmės. Ir faktas, jeigu, pavyzdžiui, kažkas paviešina tą informaciją apie tave, tai jisai kažkaip padeda tau? Tai tada tu gali bylinėti su to, kas paviešino? Jo, su ko paviešino ir iš esmės tu gali vos ne ir neturtinį žalos, nes nu, tam tau patari dvasinius išgyvenimus ir neturtinį žalą. Ne? Tai mes jau turim Lietuvoje praktiką tokią dalyką dvasinių išgyvenimų, monetizavimą pinigais įvertinimą. Yra, tai? Bet iš esmės teismai labai tai iki 1000 eurų įvertina, vos tai tarp 300 iki 1000 eurų. 300? Tai man tai užtektų. Jeigu jisai įdėtų tą nuotrauką, kur ten, žinai... Bet tu turėtum įrodyti, kad tu... Kad ten aš buvau. Ne, tu labai pergyvenavai, ten... Ne, bet jeigu aš labai išgyvenau ir nemiegojau... Aš dabar apsiverkti dėl to, bet tai ar tai yra... Bet jeigu aš iš tikrųjų išgyvenau ir nemiegojau, tai manau, kad 300 eurų yra ganėtinai skurdu dėl mano išgyvenimo ir nemiegojau. Tam kartui gerai, kokia pudra nusipirkti. Man tai faina, kad Marius savo atsakymuose aiškiai rodo, kur mūsų įstatymai labai turi didelės spragas ir visai neįvertina, negina to, kas rimtai žmogų žaidžia. Taip ir sunku įrodyti daug dalykų, kurie akivaizdus teisime negalioja. Beje, Mariu, kodėl kai kurie skyrybų periodų arba ruošdamiesi joms renka čekius, pirkinių čekius? Kaip tai po to pradėjo? Pirkiniai tai dažnai čekiai renkami, jeigu dėl vaikų išlaikymo, ne, dažniausiai. Sakykim, jeigu tu nori prisiteisti didesnį išlaikymą, nu, tai turi įrodyti... Po skyrybų, ar ne? Ne, kad ir skyrybų, nes nutaukiant santuoką, tai sprendi vaikų išlaikymo klausimą, ne? Sako, ne, ta kaupsi? Ne, sakau, jeigu vyras, tai, pavyzdžiui, aš čia... Jeigu tu jauti, kad tau nepakanka, nu, sakykim, 300 eurų, ne, priteisti, ir tu matai, kad nepakanka vaiko didesni poreikiai, kažkodėl paaugo ten... Tai žinai, kažkodėl užaugo vaikas, kažkodėl į būrelį nori. O jeigu vyras sako, nu tai nereikia ten supranti tą būrelį, ten nu į paprastesnį tą nuvesk, arba tai gal užteks iš trijų būrelių tai vieno, tai kam tam vaikui ten tą, jeigu neturi galimybės, aha, tai nevesk. Aha, o kaip čia yra su... Tai čia šito vietoj vėlgi, tai vai sprendžia ir... Tėvas dažniausiai, vat, tas, kuris dar turi tos kitus tris vaikus, jisai sako, tai žinok, jam nereikia. Tu turi įrodyti, kad tas yra būtinas ir gaus geresnės paslaugas nei tam kitam, sakykime. Ne? Ir, kaip? Nu, sakykime, tas prastesnis yra pigesnis, ne? Ir tai tu turėtum įrodyti, kad, nu, sakykime, šiam vaikas būtų, jam būtų blogiau. Tam, nu, tai reiškia, aš tada... Tada gali prašyti pusės. Turiu stumti ant tos mokyklos, kuri ten mokina ten tą būrelį, kad yra kažkoksai durnas treneris surasti įrodymą. Galbūt, arba nuvedėjai ten... Geriausia, kad daugiau užsidirbti pačiai. Ar jo, lengviausias. Kur nori. Ne, aš kažkaip taip turbūt ir vienu. Arba, pavyzdžiui, jūs nesusitarėt, jūs norit leisti tą būrelį. Tėvas sako, ne, čia nereikalingas, nu, nesusitarit, kreipiesi tada vėlgi teismą, teismas nusprendžia. Čia va tame ir yra, ne, jeigu tikrai teisėjas nusprendžia būtinas, tai priteisė pusė išlaidų, jam pusėjų. Aš dar žiūrėk, turiu klausimą visai. Teisėjas, nauja, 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 n
turbūt net ne tik tokia smulkmena, bet ir daug kitų dalykų. Daug sprendžia, ar gydymų tą įstaigą, tą rinktis, ar ne tą rinktis. Ir tas vėlgi čia... Gerai, aš... bet man atrodo, įdomus dar klausimas yra toks, vis dėlto dabar mes, nu kaip tak, negyvenam, visi užsidarė vienoje šalyje, yra daug ir mišrių šeimų, yra žmonių gyvenantį užsienyje ir taip toliau. Nu, aš vaikų neturiu to klausimų, kaip sakant, dalybų. Bet šiaip, iš principo, bet ta prasme, kaip, pavyzdžiui, mes dabar kalbam, žinai, va, čia dvi savaitės gyvena pas mamą, dvi savaitės pas tėtį, o jeigu žmonės gyvena skirtingose valstybėse? Tai... Taigi taip neskraido tie vaikai kas dvi savaitės? Dažniausiai tai yra Skype'ai, Viberiai, telefonų skambinasi, sutartas būna sutarę grafikas, o ne, pavyzdžiui, 5 valandą. Taip, po 3 metų ir atėję skambučiai. Ir viskas, tai taip užtinkt, grįžta atostogų, pasiema atostogų vietą, išvažiuoja į kaimą pas močiutę, mėnesį kažkur būna, arba gali vėlgi pasiūti vien savaitėjim. Kodėl mes tada matom tas antraštės, kaip ten, pavyzdžiui, nu, nežinau, musulmoniškų kraštų, tarkim, vyras dar, nu, turi na, tokį pretenziją paimti tos vaikus, išvežti į kitą šalį ir taip toliau. Tai čia daug antraštų gal rašė, šitos antraštys tikrai nepaskaitė, bet iš esmės tai galbūt manipuliacijos yra, nes iš esmės nu, nelabai. Vai, teismas sprendžia, kur vaikui yra geriausias, nes geriausiai atitiktų jų interesų. Bet teisės, pati teisės sistema yra skirtinga skirtingose valstybėse. Tai ten, kas pirmasis kreipiasi, ten ir nagrinėjama. Ten ir sakykime, sprendžiama, jeigu vaikų gyvenamoji vieta Lietuvoje, ne, tai gali kreiptis į Lietuvą. Tai. Mariau, o iš jūs, o beje, kiek jūs metų jau praktikuojat šeimos teisę? 10 metų. 10. Buvo jau tokių ryškių pavyzdžių, kai net pats žaktelėjai, kad praktikuoju, bet vis tiek dar nustembu. Tai yra įvairių atvejų, tai va čia kaip ir minėjo kolegai, būna įrašinėjami, buvo vienas, kas įsimintiniausias, tai paskambina pas mus, žiūri žinomas numeris, sako, aš noriu nutraukti santuoką, sako, kad aš jūs prieš 3 mėnesius išskyriu. Sako, ne, man šita netinka, aš noriu pas seną grįžti. Tai, tik, nu, pas ką grįžti? Pas seną ankstesnėje. Pas seną grįžti? Pas seną žmoną. Kiek pas seną žmoną grįžti? Pas ankstesnėje žmoną. Ankstesnė žmoną. Jo, ankstesnė žmoną. Tai sakykime, kaip sakoma, nuo vilko ant meško, žinai. Man sako, ne, tikrai. Tai, ok, sakau, sutvarkom už 3 mėnesių, jie, aišku, 3 mėnesius jis tokį, nu, kaip sakas, buvo susiradomi į lūžę, wow. Pas ją išėjo, nutraukim santuoką, ten sutarė, aišku, ta žmona mum ten rašydavo, kuo greičiau jį iškraustyk, ten, aišku, iš pradžių ten turbūt kažkas galbūt barnės buvo, tada už 3 mėnesių jis skambina, sako, man šitą netinka, grįžtų pas vieną, jie sako, noriu nutraukti ir vėl ten tada jie susitokė. Tai, tikrai, iš naujo susitokė? Jo. Tikrai būna atveju, kad vos ne, aišku, būna ir atveju, kad tas klientas ir vos ne trečią kartą ateina. Ir vėl, ne, gal vis dėl to. Ir vėl paspirma. Ir ten vos ne, nu, sako, tikiuosi, čia jau paskutinis kartą aš jūs kreipiuosi. Bet tik tikiuosi. Tikiuosi, draugau neprireiksim. O tai vyrai ir moteris daugiau nustebina jūs tave praktikoj? Tai dažniausiai, iš tų, ką dabar išvardinau, tai tik vyrai ir buvo. Štai statistika. O klausykite, o Sigal? Su savo vyru susituoks, ar ne? Aš su vyru. Sigel, tai laikas parodys čia. Žinu, bet gali būti, ne, kad jie čia žaidė žaidimą? Čia, kas gali būti, čia, aš negaliu pasakyti, neturiu jokios informacijos, bet čia, žinot, kažkokį... Ne, nu kaip neturi, tai tarp jūsų teisininkų eina visokiausiai ten kalbelės. Eina kalbelės, nes ir ten jūs daug ką žinot, bet... Niekas nežino, kas pas juos galvose dedasi. Žino tik tais jų advokatai. Taip, taip. Deja, aš nesu jų advokatas, tai aš ne. Deja. O, norėtume. Bet žiūrėkit, kiek daug naudos gauna, tada yra ir advokatai. Ir asistentės visos laidose filmuojasi. Čia vėlgi, kaip ir sakau, tas yra vėlgi su planas. Visas planas, taip. Visi va strateguoja, sudėlioja, sakau, kaip vaizdu. Taip, įsivaizduokit, ir dabar švesim vėl naujas jų vestuves. Kaip šventėmės. Aš švesiu jau. Švesim tikrai ir sakytų, kambučios. O tikrai šitą ombučią yra natūraliai fermentuota, nepasterilizuota ir turi labai daug gerųjų bakterijų. Dar mes turim putį. Sirupo, ką nori, Mariau, nesvarbu, kambučia. Ar... Man kambučia labai skaniai. Kambučia labai gerai. Klausykit, trumpiausia santuoka, kokią esat susidūręs? Gal mėnesis. Buvo taip? Taip. O čia spėjo į medaus mėnesį išvykti per tą laiką? Ar... Turbūt po medaus mėnesio grįžo ir turbūt sako, kad... Žiūri medus kažkoks kartus. Labai saldus buvo. O daugiausia moteris ar vyrai inicijuoja?
iš asmeninės patirties. Iš esmės, tai kartais pagalvodu, paskaičiuotum, patrodys lyg moterys, bet ir žinokit, būna vyras, dažniausiai ir vyras pasako, sako, gerai, noriu skirtis, bet tu tvarkyk visus reikalus. Ir žmona vos ne... Jau tiek nenoriu. Bet čia, žiūrėkit, kokios buvo smagiausios skirybos? Nu, bet ateina būdų yra ant tiek džiaugęs, kad skirias... Ne, bet yra, pažiūrėjau, tokia skirybo agentūra, aš matau važinėję mašinos po Vilnių, kur ten balionai apipiešti, ten viskas kažkaip euforijoje labai... Jo, buvo tokių? Nu, tai ateina kiti, nu, tiesiog, nu, nusprendžia, susiranda kitus žmonės, netgi buvo tokia situacija, kad vienai pasikreipė ir kiti, ir pagal adresus atsirinko, kur jūs gyvena, žinai, ir žiūriu, tie, kur ten skiriasi, gyvena viena čia, o ten su tuo kitu, kitas ten, žinai, susikeitė. Aš kaip suprantu, turbūt... Čia, čia kaip dvi draugų poros. Kažkokia, kažkaip, va, taip, kepė, kepė ir abudu, šašlykus ir abudu, eina, susikeitė. Jo, ir abudu pasidalino, turbūt, eik tu pas mus ir tas pas tam. Taip gražu, bet čia labai gražiai čia. Na, ir svarbiausiai, aišku, svarbu esmė, kad abudu visos šalys susitarė, nes tai yra pats lengviausias, mažiausias, skausmingiausias būdas, kai sutarė. Bet aš žinokit, aš labai daug laiko leidžiu Italijoje ir aš esu Italijoje dalyvavusi pati asmeniškai skyrybų vakarėlyje. Skirybų žmonės vakarėlė. Surengė didžiulį balių taip. Ir žodžiu, ir aš, kai atėjau, aš nežinau kokią progą, tiksliai. Aš net nežinau, su kuo surengiau skyrybų vakarėlį. Aš šito dabar tik sužinojau, kad pasirodo, tai buvo skyrybų vakarėlis. O aš... Nes mes darėm grilių ir Deividas darė plovą ir visus kaimynus sukvietėm ir buvo karantininis laikotarpis, dėl to mes negalėjom, mes turėjom laikyti atstumą ir pas mus buvo tokie tie gardeliai kotežės, kai būna tokie tvorelė, vieno plotelis, kito plotelis, tai mes taip kaimynai taip susėjom per tvoreles ir visą vakarą leidom va taip per tvorą va šitai bendraudami. Plovą dalinomės. Gerai, o kaip suprasti, tu nežinojai, kad jis įsiskiria. Ir mes pranešėm jiems, kad mes išsiskiriam ir kad mes pardavinėjom kotežą ir kad mes nebebūsim jūsų kaimynai. Ir tai buvo skirybų vakarėlis. Ir kaimynai, nežinojau, ar juoktis, ar verti. Jo, ir mes valgėm tą plovą ir visi sakė, oi, kaip gaila, kaip gaila. Ir ne, to žiūrėko, tu turi mašiną. Ir ne, tai aš tau parūpinsiu, žodžiu. Klausy, koks, tai koks geras rajonas, kur čia. Aš turiu panašią patirtį, todėl, kad mūsų pora buvo ta, pas kurią draugų. Vakarėlis kalėdinis, vienu žodžiu, draugų kalėdos vyko pačios pirmos pas mus ir visi tie patys draugai dešimtmetį švesdavom kartu kalėdas. Ir po to, kai pranešėm, kad skiriamės, kaip visi draugai nustebo, kai mes parašėm, kad šiemet kalėdos pas mus. Dabar mes paskelbėm gruodžio pradžioje, kad skiriamės ir pasakė, kalėdos pas mus. Tai po to buvo draugė, kuris sakė, pradžioje, kaip aš keistai jaučiausi. Toks, bet aš mes taip ir galvojom, nu, prasme, nu, pabūnam su draugais dar kartu visi. Ir skirybų vakarėlis. Nu. Bet statistika turbūt yra, kad dažniausia žmonės yra persipjovę. Nes kai mes buvom pas vaikų, psichologą, psichiatrą Liną Slušnį. Ir atvažiavom vienu automobiliu pakalbėti, pasitarti, kaip pranešti vaikams. Ir mes išlipom ir sako, wow, gera pradžia. Nes kad skirybų klausimų atvažiuotų tartis kartu, taip nebūna. Sako, tai rodo, kaip labai jums rūpi vaikai. O, bet šiaip, sako visi, atvažiuoja nežiūrėdami vienas į kitą. Tai praktika tokia, ar ne? Dažniausia žmonės persipjovė. Jo, dažniausiai persipjovė. Jūs... Nu, vis tiek bendraujat ir su abiem pusėm, ir su vyru, ir su moterim, ar tik tai būna, kad, pavyzdžiui, gali vienas žmogus tvarkyti iš tos skirybų? Dažniausiai tai bendraujam su vienu, kuris, nu, kaip sakoma, iniciatorius, arba, sakykime, pavesta jam administruoti tą procesą. Ir viską derinio su vienas, aišku, sakom, galite įtraukti, jeigu tai bendru sutarimui. Įtraukite į susirašinėjimą vyrą, jis visą irgi, taip, kitas vyras sako, matytų susirašinėjimą, kas ten kaip, klausimyną, nes mes atsižiūrėjom klausimyną, asmeninius klausimus įspręsti, tam pasižiūrim, koks turtas, kaip dėl tų turto dalybų, kam lieka ten Ferraris, kam Opelis ir visus tos, kaip jie atsako, mes taip suruošim dokumentus. Jeigu abiem ten tinka, būdu pasirašau, atsiunčiamu, mes viską į teismą, tada paskui atsiunčiam sprendimą ir viskas galiu visų gero. Okay. Čia yra tas geriausias atvejis. Aš dabar dėl ko klausiu, dėl to, kad rezumuojant, aš galvoju, man labai svarbu išgirsti iš jūsų, kaip dirbančių, va, būtent šitoj sferai, į šitą situaciją pažiūrėti, nu, tarpsne, žmogiškai, ne, jūs vis tiek tą darydamas, nu, tikiu, kad ne tik tai techniškai tuos dalykus darat, jūs perjaučiat tų žmonių ir jausmus ir tos emocijas. Ar taip tikies, aš tai tikiuosi, kad neperjaučiu. Ne, aš manau, kad nu, nesat kažkoksai, tai nu, nebent visai jau toksai neempatiškas, kažkoks keistas. Bet mes nesmerksim, jeigu jūs nesmerksim. Bet dėl ko klausiu, ar yra kažkoksai...
atėjęs supratimas, ką daryti, kad nu, neįvyktų tų skirybų. Čia iš ta prasme, ką žmonės daro, kokie erorai galvose yra, instaliuojasi naujos programos, nes viskas atrodo gražu ir staiga pum. Ir kai jūs tiek daug bendraujat su tai žmonėm, būtent su ta energetika skirybų, tuo noru išardyti, ką galima daryti, nu kaip tiesiog globaliai pamaščiusi, ne? Ar yra kažkoks pramatymas? Dažniausiai, nu, tai aišku, paskambina, būna tiek ir verkianti, pavyzdžiui, moteris, ane, nu, ir galbūt to vyras sako, žinau, kad arba neištikimas, arba pasakė, nori skirybų, nu, jie yra skausminga. Nu, tai aišku, tu ten dirbi jau psichologų darbą, nes čia tas šeimos teisė tai ir psichologų. Nu, taip, turi, na, negali sakyti, ko čia nori, čia vos, nu, taip. Su užpildyk formą, atsiūs man namėjimą. Jo, ne, taip, viskas ramėjimas, nuraminama, paskui pasikalbėkit, sakau, su vyru, galbūt susitarsit bendru sutarimu, tai yra lengviausias būdas. Galbūt nueina, pasikalba ir išsisprendžia ir neteina daugiau, taip, ne, taip. Nes, nu, tikrai būna atveju, kad vos ne, daugiau nebesikreipia. Taip. Tai toks ir būna, turi vis tiek tas psichologo čia darbas tikrai reikalingas ir turi kartais ramiai, kartais ten ir būna su kažkokom irgi isteriškai ten vos ne paskambina, tai tu nuramini ir tada vėl, tada jau... Bet kodėl žmonės skiriasi? Dažniausiai dėl neištikimybės. Iš esmės, kodėl skiriasi? Kodėl jie tampa kad neištikimi? Kodėl jie tampa neištikimi? Nu, at nežinau, aš to nesakysiu. Čia pasakysiu, ne, dabar pagalvoju, tave žiūrėdama, tu to klausimo paklausi, todėl, kad jeigu būtų tavo valia ir tu būtum žinojus, ką daryti kitaip, būtų faina buvę išsaugoti santykius? Tai aišku, visiems būtų faina išsaugoti, visada. Nu, ta prasme, kai tu pradedi, tu visą laiką pradedi tokioj romantikoj, euforijoj ir visą laiką noris išsaugoti. Ir pirmą kartą, kai aš pastojau, man buvo 24 ir mano tėvai buvo 21, aš kai atsiradau pas juos, kai jie buvo 21, abu amžiaus tokio. Ir kai man buvo 21, aš galvojau, dieve mano, aš dar neturiu vaikų. Oho. Aš nesu ne taip kaip mano tėvai. Man 22, aš dar neturiu vaikų. Bet tiesiog neturiu kaip įdomu, ta prasme, kodėl aš taip galvojau, ne? Neturiu nes mano tėvai man toks pavyzdinis variantas ir aš man, galvojau, mano kodėl... irgi. 23 dar ne, 24, ho, ir aš pastoju, ir aš galvoju, o dieve, mano gyvenime visą, aš kitaip gyvenu, negu mano bet tėvai. Bet jeigu aš būčiau gyvenus kaip mano tėvai, tai aš dabar turėčiau 12 metų vaiką. Būtų fainai. Bet kai atsitiko pirmos skirybos, aš galvoju, va dabar tai tikrai viskas vyksta ne taip kaip pas mano tėvus, no. Nes, nu, neišsaugota šeima yra šakės, ir tada antras atvejs, ir vėl. Ir galvoju, o dieve, aš tai tokį dvigubą smūgį dabar padariau, kad aš, ta prasme, nu, du kartus nepaėjo, žinai. O kerta per pasitikėjimą? Ne per pasitikėjimą. Aš, ačiū Dievui, šalia savęs turėjau labai gerą komandą specialistų, kurie man padėjo susivokti, ką aš ir norėjau. Aš ieškojau supratimo, kas vyksta ir kaip aš kuriu šitas visas aplinkybės, ką aš galiu keisti ir ką aš galiu daryti. Ir... aišku, galėjau daugelį dalykų kitaip formuoti santykius. Man dėl to ir įdomu suprasti, kad, pavyzdžiui, mes kalbam apie tai, kad skyrėsi, kad visus tuos jau post faktu, kai jau viskas atsitinka. Bet profilaktika neapžvelgta. Ne, profilaktika neapžvelgta. Kodėl, iš kur atsiranda šitie tokie susidirginimai, kad kažkam kažkas pasisuka smegenėlis ir kažkur aš kažkas... Aš nežinau, ar tau taip pat, nu visi tą patį sako, bet kaip lengvai iš šono vis kitiem patarti, bet va, ir pati nepadariau. Dabar žmonė vis tiek laiku nesusizgripta. Kai jau apleidau santykius ir jau nebežinai, nuo kurios pusės pradėt lopyti. Tai vat, kad to neatsitiktų, kaip laiku susizgripti ir santykius bet lopyti. Jeigu jau tada kalbėti, vis tiek mes, mūsų tema dabar yra tie visi šeimos teisės, skirybos jo ir tie visi dalykai, tai jau nubūkit mėlį ir proto turėkit, nu ta prasme, gražiai įsiskirti. Jeigu jau reikia. Nu, ane? Nu, ką galima patarti skiriantiems žmonėms, besiskiriantiems, tai aš įsivaizduoju tik tai turėti proto, saugoti savo sveikatą ir saugoti vaikų sveikatą. Kad jie, mūsų konfliktai proporcingai sukelia jų nesveikatą, tai reikia tą turėti omenyje. Iš esmės, tai kartais, vat, nu, iš
sakykime, iš... Ne išgaščių, bet kaip pasakyti... Paėmė su galva, sako, vat, noriu, skiriamys ir viskas, o ne? Uh-huh. Paskui pasikarščiuoja, sakau, sorry, pasikarščiau, praeina, būna tokio. Tai dieve, kiek aš kartu sakiau, skiriamės. Bet dėl to, tai būtų, bet žiūrėk, dėl to, tokie karštai, ne, ta tu įsikarščiuoja ir sakai, skiriamės? Ne, ne, nu, tai kai jau ar tu jau taip pasvartai sakai? Jo, aš manau, kad ir šitom frazėm reikėtų nesimėtyti. Reikia, jeigu jau tą pasakai, tai tą ir daryti. Nu, o ilgai dar po to buvot kartu, po to, kai tu paprašėjai jau skiriamės? Tai ką čia prašyti, čia nėra ką prašyti, žinai. Žinai, neprašė leidimo. Ką tu gali čia grasinti? Tai čia ne vaikų darželis, nu, tipo, aš su tavim nebedraugausiu, žinok, va, man tai supranti, nebedraugausiu. Bet čia gal dėl to yra ta tarptautinė praktika, kurią mes pradėjom, iš tikrųjų mūsų pokalbį. Aš klausausi, pavyzdžiui, visiškai skirtingai. Dėl tų trijų metų. Aš galėjau prašyti neprašius, nu, ne ir viskas. Čia vėlgi nuo... Ne, bet sakau, dėl tų trijų metų, kur yra tarptautinė praktika, gal ne veltui yra sukurta, na, ta prasme, kad ne taip greitai pavyktų išsiskirti, gal, ta prasme, gal to trūksta pas mus, tarkim. Va to tokio priverstinio liepimo teisinio pagalvoti. O aš tada pridurčiau iš kitos pusės, bet tada, jeigu tai trunka ilgiau, reikia pasimti mediatorių, kad tai neužsitęstų iki 8 metų. Ar ne? Aš tad norėjau tą pasakyti, tam ir yra įkurtas tas mediacijos institutas, va dabar, sakykime, jeigu tu nori nutraukti santuoką vieną iniciatyvą, nu nesutari, vienas nori, kitas ne, na, aš manau, tu pasikarščiavai. Tai pirmiausia, reikia atlikti privalomą mediaciją. Kas... Žinokit, daug ką mažai girdėtas žodis ir ką dabar tai daro, nes aš kada atsimenu išgirdau, man sako, gal jums reikia mediatorius, aš nesupratau, apie ką kalba. Papasakok, kas tai iš esmės yra. Dažniausiai kaip ir neutrali šalis, nu, ateina viena šalis. Mediacijos, kas, atsiprašau, vadinasi, mediatorius, institutas? Jis yra, jo, mediacijos institutas teisiškai, bet yra... Mediacija, vadinam, privalomoji mediacija, nes jinai yra taikoma visų šeimos ginčiuose. Tai yra santuoka, vaikų išlaikymas, bendravimas, viskas, kas apriepia šeimos teisę, tai yra privalomoji mediacija. Jinai yra privaloma, jos išvengti neįmanoma, išskyrus, jeigu patirtas smurtas artimoje aplinkoje. Okay. Tai šalys bando surasti taikų sprendimo būdą, ne? Tai kaip ir bendrų sutarimų yra lengviausias. Nu, šalys atsisėda, vienas sako, aš noriu tautų, kaip su vaikais, kaip tas. Kartais ten išsikalba, vos nebuvo, čia aš pasikarščiavau ir iš tos mediacijos pasitraukia ir pasibaigia. Ta mediacija gali trukti nuo mėnesių iki pusės metų. Jeigu kas už ją moka? Pradžioje apmoka valstybė. Iki 4 valandų, o paskui, jeigu šalys mato, kad yra potencialo kažkokio, galbūt ten jūs ar susitars, ar galbūt ten vis tik ten susitaikys, tai gali ten toliau susitikinėti. Nu, mediatorius dažniausiai būna psichologas, aišku, yra ir advokatų, tai advokatai kartais pradeda tuos teisinius dalykus įkišinėti, tai būna kartais šalim sunku. Tai... O yra iš viso kažkokie terminai numatyti, per kiek laiko, na, jeigu jau vyksta pats skyrybų procesas, turi jis ir vykti. Kodėl aš klausiu? Ką jeigu viena šalis nenori, kita nori, tai tada, pavyzdžiui, pažymą nešė pusmetį vieną? Pažymą apie ką? Nu, paprašo advokatas pažymos kažkokį. Nu, reikia daug dokumentų skyrybų metu, ar ne? Ar apie nekilnojamą turtą, ar apie kažką. Ir tada tyčinis pažymą pusę metų. Tada susitikimas vieną kartą pas advokatę jau sėdim, skambutis neužsiemęs, antrą kartą po pusės metų susitikimas su advokatė. Ką, jeigu viena pusė taip elgiasi, kas gali taip pri Čia jeigu advokatas čia vilkina, tai gal keiskit advokatą. Ne, tai neišgirdot, ne advokatas vilkina. Viena pusė su advokatu jau laukia, kol atneš pažymą pusmetį, tai, kol ateisi susitikti. Tada, nu, tada tau užvedi mediaciją, mediacijos metu prasieini, gauni pažymą. Čia yra mediatorius tada, ar ne? Ne, tai... Bet mediatorius, kita... kas jisai sėdi ir jisai šaltanosim žiūri vieną, žiūri man kitą. Man aiškino, kad jisai pokalbį ir nieko nevyksta. O man aiškino, kad jisai tada... Bet ar tu jūs patys naudojate būtų kitie sakė privaloma mediacija. Bet jeigu jis tai bendru sutarimu. Tai tu nežinai, kad man yra 108 metai ir skyrius aš per 58. Aš net apstulbus nežiūriu. Atsiprašau. Čia nuo 2020 metų. Ai, tai čia yra naujiena. Naujiena, kiek jau 3 metai. Tai mano draugė turėjo pokalbį su vyru ten, su tą mediatoriu, tai sakė, tiesiog sėdi ir jisai kalba 2 valandas be sustojimo. Mediatorius? Ir klausosi jo. Ir tada jinai sako, o jūs ką, tai mūsų laikas jau baigėsi, tai vat vyro išklausė monologą ir išėjo namo laimingai. Bet kuriuo atveju, mėlyje, visi būdai yra labai nemalonus, todėl geriau gyventi taikoje, džiaugsme, meilėje ir pagarboje. Arba išmokti normaliai įsiskirti, mes nuėjom su Deividu į TV3 dabar šventę, tą 30-metį,
Ir aš ateinu ir žiūriu, o, jis iš, ant scenos šoks su TV3 generalinė. Ir aš staigi telefoną, išsitraukiu, filmuoju, kaip jis sušoko. Tada jis nulipo nuo scenos, prie manęs, mes tada žiūrim tą video, ten ta 900 žmonių po tą palapinę. Stebuklas, mes, nu, einam. Stebuklas, einam. Kad jūs taip gražiai. Jo, einam pasimti kažko išgerti, einam. Ir išėjom, nuėjom. Wow, tu pažiūrėk. Gal jie vėl kartu? Jie gal, jo, nu, visi gal jie rimtai, arba viskas... kartu, o kad normaliai galima bendrauti po to, tai... Bet gerai, Ineta, taip gražiai bendrauji todėl, kad tu visai nepriekaištauji, pavyzdžiui, aš nesakau, kad taip yra, tu nepriekaištauji, kad tu galėtum daugiau finansiškai prisidėti. Aš visada turiu teisę ir galiu pasakyti savo norus. Bet gal taip gerai dėl to ar sutarėt, kad tu visai nepriekaištauji dėl nieko? Aš turiu lankstumą šitoj srity, bet jeigu man yra labai sudėtinga, aš tada esu labai nuožimi ir kategoriška. Nu, ta prasme, tada taip, tikrai. Mm. Bet, nu, tai yra, kai yra normalus bendravimas, tada yra adekvatus ir susipratimas vienas su kitu. Nu, mes susišnekam. Ir, pavyzdžiui, tikrai būna situacijų, kai aš sakau, žinai, dabar reikėtų pagalbos, man reikėtų daugiau sumokėti. Mm-hmm. Ir neturiu. Ir aš suprantu. Ta prasme, vis tiek būna tokių situacijų. Dėl to, kad ateity, sako, tikrai ateity, ta prasme, nu, vat, ar ateinantį mėnesį, būtinai tau pervesiu. Tiesiog dabar šiuo metu. Nes aš pati suprantu. Aš pati gyvenu toj profesijoj, kur dabar turiu, čia neturiu ir nėra to pastovumo tokio nuolatinio. Mm. Tai aš adekvačiai reaguoju ir aš suprantu tą žmogų. Jisai ne dėl to įsidirbinėja, kad čia man akis stato intonacijas kelią. Ne. Mes jau esam aptarę, jau esam įsiaiškinę, esam bangavę, ten išsikalbėję. Bet, nu... Ir moteris, ir vyrai. Bet ypatingai moteris, nu reikia smegenis sustvarkyti, reikia suprasti, kad reikia išmokti tiesiog elementariausiai bendrauti ir suprasti tą kitą žmogų. Ir nesvarbu, kas ten buvo, kas ten kaip įvyko. Visi mes esam žmonės, visiems gali susisukti smegenis, visiems gali norėti pyktis, norėti rėkti, bet nu, jeigu ypač turim vaikų, nu, turim būti atsakingi. Mes galim taškytis vienas su kitu, jeigu mes esam tik tai tokie patsukai, Tipo, aš viena, žinai, jisai vienas, ten tiek santykiuose galim išsitaškyti gerklės iš kandžių, žinai, išsiskyrę galim ten, ta. Bet jeigu mes jau turim vaikų, mes turim suaugti. Jisai kaip vyras iš patsuko, aš kaip moteris iš merginos, mergaitės. Nes aš turiu atsakomybę. Jeigu patsukas, tai tu žirkikė. Žirkikės į moterį, ta prasme. Ir prisimti šitas atsakomybės. Nes kai suaugęs vyras ir suaugusi moteris stovi ir bendrauja, tai yra visiškai kitas santykis. Ir tada mes abudu sėdim, grilinam, šnekamės ir kalbam. Dabar galbūt darytumėm daug dalykų kitaip, bet jau yra kitas laikas ir dabar to nebebus. Bet apverčiam... šonkauliukus ir toliau pratesiam pokalbį apie tai, kad kaip gerai, kad mes iš mylimųjų poros sugebėjom pereiti į tėvų porą. Mylinčius tėvus. Aš galvoju, kad tėvų teisininkas porą, nes... tarp mūsų sėdė ir galvoju, čia yra svajonių scenarijus. Svajonių klientė, kada vėl žadė skirtis. Taip pat, tikrai svajonių scenarijus. Už sveikas tėvų poras ir nesvarbu, ar jie yra, nu, ta prasme, kartu gyvena ar išsiskyrė. Amen. Mariau, kad jūsų poroje niekada nebūtų skambučio skirybų advokatui. Ne, aš pakeisiu trupučiuką, kol dar neįtikį, kad visada būtų meilė ir harmonija. Tai, ir gėlės be progos. Gėlės be progos. Ne, tiesiog linkiu... Aš už gėlės be progos. Kuo dažniau pas žmoną su gėlėm, kadangi mes turim draugus verkių gėlių turgų, tai čia gėlės jūsų žmonai, tavo žmonai. Ir putinų sirupas tau. O kas dar, ko turim, dar turiu putinų guminukų, juokauju. Va, ne, putinų guminukų būtinai, ai, tau nepatinka jie. Todėl aš tau duosiu... Man kambučius. Jo, dvi kambučias duosiu. Mano kambučio patinka, tai labai gerai. Ir iš tikrųjų dar pagalvojau merginos, kad niekada nepasakiau vienos minties, kurią labai norėjau pasakyti.
pasakyti, kad kai mes startavom su šitais savo susitikimais ir pokalbiais, aš buvau labiausiai dėkinga ne tiem, kurie dabar, kai mes tokios populiarios, nori mus remti ir taip toliau, bet tiem, kurie nuo pradžių labai mums pasitikėjo. Tai labai ačiū visiems mūsų draugams ir Brasa erdvei, tai yra puikus salonas. Ačiū, Mariau!